Labas rytas. Nuostabi diena. Žinokit, nepatikėsit, esu mokyklo. Juko mėnesį jau egzaminą. Mums dabar tipo turės būti nuo vasarį kažkelintos iki kuo kažkelintos praktika. Reik susirasti veitą, apželdintojams praktika vasarį mėnesį. Kur mes galėm atlikėti praktiką? Kur mes želdinsim vasarį mėnesį? Aš negaliu tipo sutrumpinti biškį tą programą. A kap čia nežinau. Oi, įsijunkim ilgą šviesas. Nu, ir atvažiuonu, žinokit. Ai, palaukit. Ir viskas čia tie pasikeitė, šlagbaumą uždėti. Į mašinas, į to mokyklas keimį važiuoti nebegali. Kažkur šitą radavietėlį pasistatyti. Sakau, nu tik pusmet nepasirodyk, nu kas tas yra, ne? Jėzau, labą matą, šiandien tau sėsks, konkurent, makelis mažus. Ir kokie pokyčiai, va. Nebai važiuojam. Čia jau dabar tik tas mokytoje matyti gal įvažiuoti. Nu, kap čia būsų tas eksaminas, neįsivaizdinu. Abijau, dabar da ne, bet paskiau jaučiu bijus. Nes aš šias metas, nu, praktiškai nelankiau tos mokyklas, buvo toks kap kartuojams, nes, nu, nebuvo kap, nei kap, tai va kas ir, tai aš sirgau, tai da kažkas. Benuko mokykla, pirmą klasę. Dabar da prailgintas nebėjo, bus pirmos, kai tik baig. Tai irgi nelabai šias lankyti, nes čia nežinau. Nu, žodžiu, parau žiūrėti, kas gera, kas naujai. Tai tokių ten ir, kaip įvažiuonat, matot, kas ties, nu, yra tinkui tikrai esu pastebėjai, tokių namų, kai vienas ir otrus atrats statyti, nedastatyti, vienam stogus uždėti jau ir lunga, ta prasme, kitam stogus, tik tas tuos, kiek mes padaryti, daugiau nieko. Tai matėm, gal tokių namų, gal tų žmonių, kažkas siek savo svajuojants ir nepasieki, kažkas atsitinka, pat išėjimas, susipykai, išsiskyri, žinot, ką būt piktuoji, paskui išsiskyri ir taip įleikt viskas. Tų namų gaila, vargšą tokį veidukles tuo nedadaryti, ar čia krizė buvo užėjus. Nu, žodžiu, seniai jau tai namas tuo ir prilvoju, nu, kudė neparduota, kudė nus nor numarinti. Tus namelius tik padaryta daug ir stovau dabar. Kas man gal atsakyti? Taip ir galvojau, spėsiu, ar nebe spėsiu pamatyti, bet spėsiu. Žodžiu, ryt važiuodin to pusį, žiūrų fūrį, miškį gol, tai dabar matyti bandą ištraukti ten. Dabar jie vaikėlį kapančią nulėkį. Nieka gera. Nieka gera. Kam čia dabar galėtų pasižiūrėti, kad jūs matytumėt. O va, kap gol. Policijai negaliu matot. Negaliu. O jezio, kaip skaudžiai. Matot, kaip skaudžiai. Parvažiau nenumėjai. Šalta. Gera, kad nulaukia. Nėr tuo dubaką. Jėzau, tuon vištėlė, jėzau, man trūt buvau, aš nenoriu nors žibinėti, noriu išnešti, blembai dabar nežinau, kuo daryti, ar ūtvela koks brudas, man vištytė nuskriaudė,
ar liesti vištas, ar neliesti lauką, nes jeigu vėlas pras. Jeigu vėjams reikia buvo, tai žinot kaip ir. Ne, nepulk. Buk. Buk čia. Nioji. Būkti atsargis. Na dabar būsim namus. Gal nelieks ką. Na, žinau, kų daryti. Padėsim kompostą. Eis lapis kokis, vėl negera. Žodžiu, reiks kudobis neiškas irgi. Palaidot. Nu. Kaip jums apsaugot, ką mažulėlė? Aha. Kaip apsaugot? Reiks nuvažiuoti. Senukusą ir dagrą pasižiūrėti. Kom galėčiau čia padaryti. Dabar bėgėm kurti. Ugniais. O, yra priekis. Dvi dėžutės. Gerai. Šalta. Blemba, atrodo, tiek parvažiavau. Ir vėl reik lygti. Mažuosi dar parsivežti. Pavargau šiandien. Kiklo šalta, visur šalta. Nu įtėp jau, žinot. Atrodo, atsilika reikals. Diržą prisisekiau, paskiau sakys, bet diržą važiaudė. Aš keimė tebėsiu. Jėkų. Jūkų met, bet diržą nevažiuoju. Dieve, kaip šalta. Nu. Jūs, o ko nevalga miltų? Ką, grūdų nori, ne? O ko dešėjina nevalga? Nurut, kas į tau? Vitaminų rėk. Droskvaitų futbol kamulę mėta pirmin atgal. O šiaip, klausyk, ar aš jau būdžiaus, kad labas augiai veina. Laba. O kaip čia suprasti? Kas čia bandė? Vėjas. Ne, mauk atgal. Putpelės, mona. Zuosis. Akšėkia čia, aš jums noriu vandenokį pilti. Dukti. Ai, Jėzus Marija, ką jūs esate. Ir vis tiek veina pabėga. Dvi pabėga. Atgal eki, nu kokias jūs drošės esat, a ne? Drošės esat, mona draugės. Nu, norėjau pasigūsti, kad žiauriai sunkia vina. Šiandien va, toks... Nedidoks nukrypėms, nuvažiavau į mokyklą ir jau nieką nebespėjau. Nuora! Mauk atgal. Akšė, vandenokį pilsiu, akšė. Va. Nioje, vandenuką. Patraukiam tušį, nušėlts. Nu, ką būtų tau žiūrėčiai. Eik į trubą, eik pas savęs į trubą. Akšė. Akšė. Va čia padėsiu. Va, gerb vandenuką. Štriuoškus jūsiu, ne? Nu, palauk grūdų tepį pils. Kaip su kūdikė savirdi. Palauk. Tok štavį pilsu. Va. Nesuprunku dantį. Tušėjinu, nevalk. Tuos tai visku valgo. Turėkštis mano vienos draugės netėka. Nioji. Pamečia vieni dienį. Galėjau namundrėjau, bet vykdėjau, kad nereikėjo durų darinyti. Dupt vaka. Opa. Jezau, keikiaušiu. Žodžiak, išsim kamer, nesu vien rūk labai sunkiai žygiauties. Tragiška žovda į du kiaušinę. Jopšt, dar raiką nesisek. Turėjau ką dar lauk. Aš sakau tik vieną, ačiū Dievau, kad yra indaplovės. Šias laikas
ir kiek aš žiaugus, kad mes čia turėjom, tai mums pirms pusmės, kad aš turėjom į daplą, tai čia jie kažkas iš fantastikas reikės. Dėdų plauti vis, kuriek nereikia. Kad tik nereikia su rankom, ką iš nuaikiu, bet visko. Nu, nes taip į pus, jau prastuoju prie kriauklės. Taip, dukrytis. Išklyjuota? Nežinau, kas jums klyjuota. Teplolė. Ką užklyjavot? Teplolė. Viskas, pasidarau kavos ir einu atsisėsti. Pasėdėti tiesiog. Nebagaliu. Jis kaip sakau, kuisi su abinsu linda. A jūs sako taip, bet aš šiukšlės reikia išneiškati, nautoni išvalyti. Et susirinkti sudužus kiaušinius, kad žiūrėk snėto mapėlis. Ali, malkų prisinieš dar reik. Tu jau vaką šauks norėjom valgyti 100%, da nepamirškėm. Ledų. Yra, pasiimkit, leidži mama šiandien ledus valgyti. Yes. Yes, yes, jūs pasisikim. Nu, brolis išrinko. Nu, kaip čia dabar reikia? Dabar to reikia išrinkti kortą ir dėti. One, two, three. Okay. Palauk, man paaiškink, aš nesuprantu vis tiek. Tu turi 36 taškus. Ne, va čia yra galės. Kur čia reik žiūrėti? Ne. Žinai, kas čia yra? Nu. Galės. O ko daugiau galiu, ta aš pasiimu. Čia daugiau ir čia daugiau pasiimu. Nu. One, two, three, go! Mano. Pasiėmė. Nu, nepasiėmė, mano daugiau. Taip, reik žaisti. Nu, ne, jeigu mano daugiau, kodėl tu pasiėmė? Taip, reik žaisti. Tu mane apgavinėji. Ne. Nu, gerai, žaidžiam toliau. Viskas gerai. Nu, nu dėk, šitas tikrai bus mano. Labas rytas, kap užbaigėm, video tvarkymo stepį pradedam vėl tvarkydamies. Aš negaliu nikada niks nesibaigti, nu kas čia, ko nestoju. Jėza, bet kap gera, kap penktą dienį, ne šiandien, Jėzus Marija, jaučiu, o! Gera, kad aš įsijungiau čia jums pafilmuoti, nes prisiminėjau galvėlį parašyti Salomeitės auklėtoje, kad pasiimš šiandien vakus unkščiau. Penktą dienis, visi pavargė, į vaką buvom pavargė, tai prasidėjo aš unkščiau tiesiog ir nežinau, aš nežadu iškepti vakams žagarėlių. Penktą dienis galima nudėmiauti. Iš tikrųjų, tai baigės pyragas prieš tai, kur buvau kepusi. Nu tai va, labas rytas, einu jūkį apsišerti, apsižygiauti ir to tvaryti. Draugi, kolegė, kaip čia dabar jau pavadinti, filmuosiam reklamą. Pas Liuliu, ne? Nu, eik pas į Liuliu. Nu, tu traukia. Čia reikia laukti? Ne, te buvo. Aš nežinau, kur širu. Važiavo dėdė girdė. Palauk, dukart, aš tau pradėsiu vietą. Daugit man. Nesudaužykit man lempas. Kito žaidėjo. Jė, kažkas atsirado. Šekėlės. Vediškėlė iš kartų žaidimėlės. Tu palauk, nebe gaming, viskas, ne? Kapi nebe. Dukit man Liuliaus telefoną. Ir tu nori Liuliaus telefoną. Kūnų, veiks prie nukų. Veiks. Važiavau brolis. Tokį ką fainė. Nu, taip neprilašinėkau vantą. Oi. Neprilašinėkau, nu, jau žmūšų tai suteikis. Nu, broli, nu, ko tu šneki teik? A, neukžiūrėtų žodis. Nu, žiūrėtų.
Aš tau du cukraus įdėjau, gal nereikyti? Nereikia ne vieną man įdėti. A, ne vieną. Nu, aš tai būtų mėsinė, aš čia sveikuolis, aš kemiu tai. A, nu kas čia? Šlaps, negir, nerukau, tu kom čia dabar. Nu, jeigu biškliek, taip, niektu įkliek. Nu, negerai, bet jau su niektu. Užmiršau. Šiaip interes, tu program, kur gali pasižiūrėti. Atsargiai. Nu, reiaus dalykų. Aš ten prom užpilti, man atsipravusi. Ačiū labai. Prašau. Mėsta. Neįmanoma, žinokit, neįmanoma. Atrodo, gyveni veikimi. Tai brolis atvažiavęs, tai sesės kombin veina, o antrą, trėtį sveiki. Nu, Jėzus Marijai. Sutėma praktiškai jau. Aš norėjau šiandien mištelis išsivalyti, nes buvo mūsų šalis, tas visus kakulis. Dabar atlydys ir teik ir šlapia vargšis, nu, negaliu širdį skaudus, tai leko, Jėzus Marija pas savo draugės. O dar nepapasakojau, gal jau pasakojau, ne, ką iš komposto išnešė lavoną, lapės, kas tai nežinau, ir viskas, ir nebėr, norėjo irgi kažkur giliau pakasti, bet nuknis man zusytė, tai va, ir kap ir. Kažkas pasimaitin. Kuo? Kuo? Davinsi, kauniu įzuosi. Ei, nu, Jėzus, Marija, reik prisinešti malkų. Vakavdakui pizzą iškepsėm. Taigi, penktadienis. Žinot, reik tuo malonomą penktadieninį prie multiką. Viskas. Sausa, švarė, gražė. Kinis irgi išvalyts. Vienu atnieš vandenuką. Tau žnagų atnieš? Tu jau, palauk, einam. Mes čia turėm mano skanumynų tokių pasidėjim. Jis buvo per daug prisipirkau šakų. Tai kiek ant skanę griauštas eglės šakelis. Žodžiu, zuzita, ne zuzitelė, o norutė vis dar teisas kalėdas. Nio, šia, savo skanumyną, va, įkišu, aha, temp, gerai, aha, valgyk, gražuolė, nio, einu atnešti vandenį, a jais, darau, kažūdins, kamerų šūdina, jau teik norės prisėsti, steinu ant kūjų, bet tai ne, tai ką atinau išvalyti to, tai da drabužė nesudžiauti, salumiukai, tai šiukšlis da neišsinešus, nu vis turi judėti, klibėti, dieve monda, šitą ir indus galėčiau indapui susidėti, bet viskas, nei kūjyčių, nei rankyčių, kaip sakon, tai na, buvo darbinga dėjina šiandien. Tai va, šiam kartu tiek, o dieve, kaip gera. Kaip gera, kad rytuo savaitgalsi. Kunors įdomaus nuveiksim. Norės biškišnumų užtruk, pakeisti aplinką. Vakus kažkur nusirėžti. Tai matysim, kun čia sugalvosim. Tai šiam kartu tiek, ačiū kad dėstu, ačiū kad žiūrat ir iki.